Jeigu jūs pastebėsit mažus vaikus ir būtent berniukai ir mergaitės ir kaip dauguma, aš nesakau apie ten kažkokius išskirtinius, bet statistiškai, kaip elgesi berniukai, kaip elgesi mergaitės ir būtent kaip jie gyvena. Tai mergaitės, jos džiaugiasi ir mėgaujasi pačiu procesu. Jos tiesiog gyvena pačiu procesu. Aprengia lėlytę, padaro valgyt, ten virtuvėlė nušveičia, pagamina, prisėda prie stalo, tos vaikus liuliuoja tas lėlytės. Ir būtent yra tas tęstinis procesas, kad jos mėgaujasi pačiu procesu, o berniukai, kaip elgesi ir žaidžia būtent berniukai. Tai pas juos yra tikslas, aš važiuoju su mašina, iškasu kažką ten, pastatau tiltą, pastatau kažkokį pastatą ir jie eina link tikslo ir būtent berniukai, jie stato savo, susiplanuoja kažkokį tikslą ir eina link tenai ir jie turi būtinai pasiekti tą tikslą, nes jeigu jie nepasiekia tikslo, tai tada kaip ir nėra prasmės to pačio žaidimo. Ir net ir, pavyzdžiui, jeigu yra kažkokie stalo žaidimai, tai mergaitės būtent joms patinka žaisti, o berniukam patinka laimėti. Ir yra ta moteriška ir vyriška energija, tai ir kaip yin yang, jūs matėte tą baltą ir juodą lašiuką, kur sudaro ratą, tai kad kiekvienas žmogus turi tą savo prigimtinę energiją, kad moteris visgi mėgaujasi ir gyvena pačiu procesu, nes jos kūrė, nes ir vaiką išnešioja, tai yra tęstinis procesas, jos nelaukia, kad aš pagimdysiu ir viskas, jos būtent gyvena pačiu procesu. O gal dėl to irgi galima ten pasvajoti ir pafilosofuoti, kad dėl to ir moteris gimdo vaikus, o ne vyrai. O vyrai, gims vaikas, reikia šito, reikia reikia padaryti šitą. Ir būtent, kad jie nusistato tos tikslus. Deja, dabar iš tikrųjų tie laikai, kai viskas yra sujaukta, moteris su vyru sulyginta, yra unisex kvepalai, unisex drabužiai, unisex dabar viskas labai eina į unisex ir tada moteris tampa tokia nei moterų, nei vyrų ir vyras tampa nei vyrų, nei moterų. Ir kaip gyvenime irgi pasireiškia tos energijos būtent, kad moterų ir vyrų. Tai tas už lygybę, neieškosim pradininkų, kad moteris ten norėjo lygybės, kažkas norėjo, pradėjo rėkti tas, kas turėjo daugiausiai įtakos, arba kažkas net ir padarė taip, kad visgi tas įsivažiuotų pasaulį ir žmonės iš inercijos važiuoja taip ir patys nuo to kenčia. Tai moteris dabar sulyginama su vyrais ir vyrai sulyginami su moterim ir tie būtent procesai ir rezultatai yra supainioti, sumaišyti ir dėl to labai žmonės pavargsta. Nuo ko? Nes moterims dabar keliami labai daug tikslai, pačios moteris savo kelia tikslus, aš turiu užauginti vaiką, aš turiu ten namus, nežinau, nupirkti, nes iš tikrųjų, nupirkti arba pastatyti, kad dauguma moterų net yra tos iniciatorės, kad aš turiu įsigyti būstą, ir būtent jos jau nusistato savo rezultatus ir tada siekia to rezultato ir nesimėgauja procesu ir tai yra vyriška energija. O kaip vyrai dabar, aš ten taip, jie nusistato kažkokius tikslus, bet jie atsipalaiduoja ir jie ne tai, kad net mėgaujasi procesu, jie pasiekia tokius tikslus, kad patenkint savo pagrindinius fiziologinius poreikius ir sustoja. Nesakau, kad visi taip elgesi, taip daro, bet iš tikrųjų dauguma ir iš tų, kurie ateina į konsultacijas, iš tų, kurie net neateina, kur į grupinės ateina. Tai tikrai matau, kad vyrai nenusistato tokių aukštesnių tikslų ir net ir sociumas primeta, kad reikia pastatyti namą, užauginti vaiką ir pasodinti medį. Viskas, 3 tikslai ir tom baigėsi gyvenimas. Ir dėl to
link 40-50, kodėl infarktai, kodėl mirčių tiek daug, todėl kad visi trys tikslai yra pasiekti. Namas kažkoks yra ar būtas, vaikas ten jau dažniausiai būna užaugintas, o medis ten irgi pasodintas. Kaip prielaida, dabar net ir tų medžių net nesodina, vaikus dėja, žiūrėkit, dažnai būna 40 ir nebeturi vaikų, ir net būsto dažnai net ir tų 3 tikslų šiais laikais net nesiekia dauguma žmonių. Nuomojasi, vaikas kaip ir man nebūtina, net tas madinga dabar, kad child free, kad net neturėt vaikų, o apie medžių sodinimą tai to labiau nieks net negalvoja, todėl kad jeigu gyvena, tai gyvena būstuose būtent, kur neturi žemės, kur pasodinti žemės. Tai net pagrindinių tų 3 tikslų, kur visada buvo kaip prielaida, kad nors ką minimaliai tu turėtum pasiekti, tai net tokio dabar nėra. Ir būtent vyrus stiprina tą, kad aš turiu rezultatą ir aš iki jo atėjau, aš vėl turiu kažkokį, atsiprašau, ne rezultatą, aš turiu tikslą, aš jį pasiekiau ir aš gavau tą, adrenaliną, kol aš siekiau, tada tokį dopaminą, pasitenkinimą, kad aš pasiekiau tą rezultatą, tada vėl kažkoks naujas tikslas ir vėl aš pasiekiau tą tikslą ir taip laiptelis kylama aukštyn, o moteris eina būtent procesu, kad man patinka. Moteris dabar net nesidžiaugia motinystė. Kodėl? Nes man reikia užauginti vaiką, man reikia nuvesti būrelis, man būtent reikia, kad jisai pabaigtų mokyklą, man reikia, kad jisai įstotų, kad kažkokį diplomą turėtų, man reikia, kad jisai ištekėtų ten ar vestų. Būtent jau irgi tikslus daro, o tada aš neturiu kontakto su vaiku, aš neturiu kontakto su to emocinio tokio bendravimo su sutuoktiniu, nes gyvena būtent tikslais, o ne pačiu procesu. Ir tie tikslai, jie tikrai užgožia tada visą tą laiką, nes kur mūsų dėmesys, ten mūsų energija, ir tada vaikas užaugo, aš net nepastebėjau, aš pasenau ir net nepastebėjau, vyras susirado meilužę, aš net nepastebėjau, nes aš turėjau tikslus ir aš nesimėgavau būtent pačiu procesu. Ir tas uniseksas, tai jisai dabar populiarinamas visur, kad drabužiai, kvepalai, ten kas dar yra uniseksai. Ir net tie darbai yra uniseksai, kad ir vyrams, ir moterims tie patys darbai tinka. Tai sakau, viskas daroma taip, kad padaryti nei vyrą, nei moterį, nes tada lengviau kontroliuoti, nes tu pats savęs nesuvoki ir tu pats nejauti, kur tavo ta stiprybė. Nes atrodo aš moteris, bet nesijaučiu moteriška, atrodo aš vyras, bet aš jaučiuosi labai atsipalaidavęs, atsipūtęs, tai aš neturiu to adrenalino, aš to neturiu testosterono ir tada aš tampu tokia irgi nei vyru, nei moterim. Ir tai tikrai didžiausia problema šių laikų, viena iš problemų, nes visgi, jeigu mes remsimės pagal Bibliją, kad Dievas sukūrė vyrą ir moterį, tai reiškia visgi pirmas buvo vyras, antra moteris, iš šonkaulio, iš molio, kiek ten teorijų yra, bet visgi reiškia vyras tikslai, moteris procesas. Ir tas būtent yin-yang, kai yra juodai balta, kiekvienas turi savie kažkiek moteriško, kažkiek vyriško, tai tikrai, bet kiekvienas turi savo energiją ir būtent savo paskirtį šiam gyvenime. Ir šeimoj neskirstoma, tu moteris ten gamink, arba tvarkyk, tu vyras, tai tu ten kažką pasiek, arba ten užsidirb, neskirstoma, o būtent šeimoj žiūrima, o tai gerai, kur tavo geriausias, tavo geriausi sugebėjimai, ką tu geriausiai moki daryti, o kur mano. Ir tada mes sąveikaujam, kad tu darai tą, ką tu moki geriausiai, o aš tą, ką aš geriausiai, ir mes auginam tą, ką mokam geriausiai, neždami būtent gerovę savo santuokai, savo šeimai, o ne taip, kad kaip dabar yra konkuruojama, aš moku užsidirbti, aš irgi moku užsidirbti, tada vaikai iš viso apleisti, arba ten aš moku mylėti ir aš moku mylėti, aš moku auklėti ir aš moku auklėti. Ir būtent pradedama konkuruoti, nes
supainiotos vėlgi tos energijos. Nei vyrų, nei moterų, o tas uniseksas. Ir uniseksai tai tada tarpusavį revanšauja, kovoja, būtent kovoja ir daugumos žmonių žodinė tikrai yra 99% būtent kaip man kovoti su vyru, kaip man kovoti su liga, kaip man kovoti su vaiku, kaip man kovoti su ožiukais kažkokiais, kaip man kovoti pačiai su savim. Reikia ne kovoti, o išmokti gyventi savo gyvenimą, išmokti priimti. Ir čia apie visus dalykus. Ir būtent išmokti ne kovoti, o bendradarbiauti. Čia ir vyrams, ir moteriams vienodai. Ir būtent grįžti į savo tą pradmenį arba prigimtį moterišką, vyrišką yra labai svarbu. Ir tai tikrai nėra lengva, bet būtina. Nereikia žiūrėti kursų moteriškumas arba ten visokių mokymų vyriškumas. Kiekvienas iš savęs tą turi. Moteris tikrai nebūtinai sijonai, ilgi plaukai, ten platus klubai, siaura talija, tai yra vėlgi primesti standartai kažkokie, o moteris jau gimsta tikrai moteriškai ir jinai turi savyje visko. Vyras gimsta berniuku, jisai iš prigimties turi tą, kad aš noriu ten pasiekti, aš noriu ten nueiti. Tikrai pasižiūrėkite mažus berniukus iki 6 metų, kurių dar neužgožė būtent auklėjimas ir sistema, kaip jie eina, turi tikslą, eina, turi tikslą, eina, turi tikslą, eina. Ir būtent suaugę vyrai, mokinkitės iš tų mažų vaikų, tik tai kelkit savo būtent jau nebe berniukiškus tikslus, o suaugusių vyrų tikslus. Ir tos 3 pagrindai tie, kur jie visada buvo, pastatyk namą, užaugink vaiką, sūnų, vaiką, pasakykim, ir pasodink medį, tai bandykit pasiekti nors šitus dalykus. Įsigykit būstą ten, kur jūs galit atvesti moterį, ten, kur jūs galit pasodinti tą medį. Medis, tai žinot, tai tiesiog kaip simbolis. Sugalvokit savo tą simbolį vietoj medžio kažką kitko, bet taip kaip užtvirtint, kad aš atsakingas, aš turiu tą šeimą. Ir būtent ten auginti savo vaiką tam, kad parodyt jam, kad tu toliau irgi eik nors šitus 3 tikslus pasiek. Tai tikrai gyvenimo darbas, nes pasakykim, jeigu jūs 20 baigėt mokslus kažkokius 18-20, kol jūs namą pasistatot, kol kažką įsigijat, tai 30, kol vaiką užauginat iki jo pilnametystės, jau 40 metų. Ir tada 40 metų, dėl to ir yra vidutinio amžiaus krizė, kad pervertint savo gyvenimą ir nusistatyti savo naujus tikslus. Tai linkiu pradėti galvot ir būtent susigalvot savo, o ko aš noriu, kaip aš noriu grįžti į savo prigimtį, moterišką arba vyrišką, ir kaip tuos 3 tikslus, ir čia ir vyrams, ir moterims tikrai, kaip pasiekti tam, kad visgi jausti tą pagrindą po savo kojom ir kad jausti, kad materialiai prisirist kažkiek materialiai, o ne skraidyt kažkur tenai. Tai tikrai linkiu to kiekvienam iš jūsų.